Matos, viskas. Nu, mažytė. Bet galima paleisti. Va, tuoj bus karpis. Greičiau tu. Va, dabar filmuok čia. Trauk karpį greičiau. Yra. Nu, dabar filmuok. Ką filmuoti ir tave, ir kartu mane, viską? Jo. Kitos meškerės šaukia. Gerai, gerai, tegu šauk. Nu, trauk. O sietelio tai neturi? Turiu. Jo. Ar tikrai karpis? Karpis, geras karpis. Tai greičiau batoj nusisuksis. Ne, ne nusisuksis. Einu toliau, bet tavęs neapimu kartu su karpiu. Dabar tai galiu paleidai. Greičiau kai filmu. Paleidau. Paleidai? Ne. Gerai pakirsta. Ir... Suk, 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 suk. Ir tenai, kur žuvės ateina. Suk, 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 da nesimato, kaip ateina. O blemba, kita kimba. Ar čia tu užkabinai? Susuka. Žuvį filmuoju. Filmuoju, žuvį. Va, tu iš to blatnumo paleisi. Filmuoju, filmuoju. Tu pats pasikarsi, kaip ta žuvis užkipsi. Gerai, gerai. Viskas. Išjungti? Pabaigai. Pradėjai. Į nepabaigai.